Garbėzu Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį kovo 16 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnės susilaikymą? Tu sielas išganimo vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kvieskia atgalą ir būki šiuo laiku su jie, parpuolę melčiame knipsti, nuplauk kaltės nors neverti. Piktybė mūsų neatmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmės skubėtume Velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Jeruzalė, jeigu tave aš užmirščiau, mano dešinė te nudžiūsta. Jeruzalė, jeigu tave aš užmirščiau, mano dešinė te nudžiūsta. Prie Babilonijos upės sėdėjome, sėdėdami verkėm, Ziono kalną atminę. Ant svetimo krašto topų pakabiname savo arfas. Nes mūsų išvarysiai į nelaisvę liepė mus gėdoti. Mūsų engėjai mums džiugauti vertė, sakydami, pagėdokite mums giesmę Ziono. Kaip mums gėdoti viešpaties giesmę svetimojoje žemėje. Jeruzalė, jeigu tave aš užmiršiu, mano dešinė te nudžiūsta. Te prilimpa prie gomurio mano liežuvis, jeigu tave aš užmirščiau. Jeigu Jeruzalės didžiausių džiausmų nelaikyčiau. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžia, dabar visada ir per amžius. Amen. Jeruzalė, jeigu tave aš užmirščiau, mano dešinė te nudžiūsta. Angelų artume, šlovinimo giesmę tau gėdu, mano Dieve. Angelų artume, šlovinimo giesmę tau gėdu, mano Dieve. Iš visos širdies, viešpatie, tau dėkoju. Angelų artume, šlovinimo giesmę tau gėdu. Kniupšės polo prie tavo namų šventųjų. Dėkoju tavo šventajam vardui už tavo ištikimybę ir gerumą, nes išaukštinai virš visų savo pažadą ir vardą. Mane išklausiai, kai šaukiausi, ir įkvėpė man drąsą. Šlovins tave viešpatė visi žemės karaliai, išgirdę, ką esi pažadėjęs. Gėdos jie apie viešpatės kelią, nes viešpatės garbė didinga. Nors aukštybėse viešpats gyvena, jis rūpinasi nuolankiaisiais, o išpuikėlis atpažįsta iš tolo. Kai tenka man brisi per didelį vargą, tu mano gyvastį saugai. Prie mano įtūžusius priešus pakeli ranką, tavo dešinė mane išvaduoja. Viešpas savo užmojį man įvykdys, amžina viešpatė tavo ištikimoji meilė. Net mesk to, kas sukūrė. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Angelų artume, šlovinimo giesmę tau gėdu, mano Dieve. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti pagarbą ir šlovę. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti pagarbą ir šlovę. Vertas esi mūsų viešpatį ir Dievę, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi viešpatį, paimti knygą ir jos anspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo kraujo žmonės. Iš visų genčių kalbų, giminių ir tautybių. Iš jų tu padarei mūsų Dievui karalystę bei kunigus. Ir jie viešpataus žemėje. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą, ir šlovę ir girių. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti pagarbą ir šlovę. Kas iš to, mano broliai, jei kas sakosi, turi tikėjimą, bet neturi tikėjimo darbų? Ar gali jį išgelbėti tikėjimas? Tikėjimas, neturintis darbų, savyje yra miręs. Parodyk man be darbų savo tikėjimą, o aš tau darbus parodysiu savąjį.
Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Štai tu esi pasveikęs, daugiau nebenusidėk, kad neatsitiktų kas blogesnio. Štai tu esi pasveikas, daugiau nebenusidėk, kad neatsitiktų kas blogesnio. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė į savo nuolankią tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir šaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Štai tu esi pasveikęs, daugiau nebenusidėk, kad nesitiktų kas blogesnio. Viešpas Jėzus, pakeltas ant kryžiaus, visą prie savęs patraukė. Šlovinkime jį ir nuoširdžiai prašykime. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Viešpatie, te patraukė visus tavo kryžius slėpinio šviesa, kad jie pažintų tave. Kelią, tiesą ir gyvenimą. Viešpatie, patrauk visą prie savęs. Visiems tavęs trokštantiems duok gyvojo vandens, kad netrokštų per amžius. Viešpatie, patrauk visą prie savęs. Apšviesk mokslininkus ir menininkus, kad padėtų žmonėms pasiruošti Dievo karalystėje. Viešpatie, patrauk visą prie savęs. Visus, kurie dėl nuodėmės ir papiktinimo dėl tavęs nusigrėžė, pakviesk pas save sugrįžti ir pasilikti tavo meilėje. Viešpatie, patrauk visus prie savęs. Priimk į savo karalystę visus mirusius, kad džiaugtųsi kartu su mergelė Marija ir visais šventaisiais. Viešpatie, patrauk visus prie savęs. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, patrauk visus prie savęs. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gavėnės atgalą viešpatie, te parašė tikinčių širdį deramai išvesti Velykų slėpinį ir skelbti tavo išganimą. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievo su tavimi ir šventąją dvasę, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpas mūsų te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuodėmė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojams Jums už bendrą maldą ir buvimą kartu.